Labadiena, esu Birutė Railienė, dirbu Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Jums noriu papasakoti apie parodą, kurią bibliotekoje parengėme kartu su kolege Rūta Kazlauskene. Vilniaus miesto 70-osiams įkūrimo metinėms skiriame parodą Miestas albume Sostinės įvaizdžio ženklai 19-21 amžiuje iš Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos fondų. Paroda veiks nuo Liepos 17 iki Rugpjūčio 25 dienos. Parodai atrinkta tik tai dalis albumų saugomo bibliotekoje apie 150 ir, kaip minėjau, jie datuojami nuo 19 amžiaus iki šių dienų. Jų tematinė įvairovė gana plati. Tai albumai ženklinantis unikalią miesto istoriją, mokslo, meno, religijos, miesto urbanistikos ir kraštovaizdžio, gyvenseną, praeities bet šiandienos asmenybių buvimą ir veiklą miesto kontekste. Kas domina lankytojus? Patys seniausi. Tai patys seniausi bibliotekoje saugomi albumistikos egzemplioriai apie Vilnių, galimai Jono Kazimiero Vilčinskio išleistos Turvangerio daugiaspalvės litografijos Jėzaus paveikslas Antakalnyje Vilniuje. Dokumentas datuotas nuo 1849 iki 1860 metų, bei Aušros vartų švenčiausia mergelė Marija gailestingumo motina. Šis dokumentas datuotas nuo 850 iki 1860 metų, taip pat Vilčinskio leidimo. Vilčinskio albumas neabejotinai vienas reikšmingiausių 19 amžiaus dailės paveikslo paveldo objektų. Koks būtų unikaliausias eksponatas? Į vieną aplanką susektų dokumentų rinkinys album Pametkovi Selingerą. Jis išleistas 19 amžiaus vidury 20 pradžioje. Šio albumo istorija įdomi, jis į biblioteką pateko 1949 metais su kolekcininko Liucijono Uzemblos archyvu. Selingeris garsus aktorius, jis dirbo Lvive, Varšuvoj, Vilniuje, teatruose ir albume tiesiog buvo pildomi vaizdai, nuotraukos su įrašais. Tai kartu ir Vilniaus istorijos dokumentas. Lietuvių kalba seniausias Vilniaus vaizdų albumas. Tai prieš 100 metų, švenčiant Vilniaus 600-asias įkūrimo metinės, švyturios bendrovės Berlyne išspausdintas nedidelis albumas Vilnius, apimantis nuo 1323 iki 1923 metų vaizdus, su Kazio Binkio, Petro Tarulio istorinė įžanga. Albume garsų iliustracijų, graviūrų, reprodukcijų iš Jano Brunono Bulhako, Stanislovo Filibero Fliury, fotografijų, senų litografijų ir Pranciškaus Smuglevičiaus piešinių. Tai, deja, paminklas senajam Vilniui, kurio didžioji dalis jau sunaikinta. Vilniaus nelaisvės metais iki antrojo pasaulinio karo pasirodė keletas albumų lenkų kalba. Abu irgi su Jano Bulhako darbais. Sovietinės okupacijos metu buvo leista nemažai albumų, kuriais siekta paslėpti laisvą ir didingą Vilnių, rodyti jį kitokį, tarybinį. Lietuvai atgavus nepriklausomybę imta gausiai bei pakartotinai leisti papildytus pažintinius teminius mokslo tyriamuosius albumus apie Vilnių. Kas svarbu, albumų vaizdai dėlioja Vilniaus portretą. Koks gražus ir didingas šis unikalus miestas. Pamilę Vilnių ne tik vietiniai menininkai, bet ir įvairių tautybių dailininkai, svečiai jam skyrė savo kūrinius. Kas svarbu, parodą lydi senieji Vilniaus atvirukai iš mūsų bibliotekos fondų. Taip pat juos siekta sisteminti. Dabar keli žodžius noriu pasakyti apie temas, o kurioms buvo suskirstyti albumai. Tai albumus dėliojame skyriais. Pats pirmasis skyrius, vienas iš gausiausių, skirtas istoriniams albumams. Miestas tai istorija.
Bibliotekos fonde saugomas seniausias Vilniaus vaizdų albumas, Švyturio bendrovės išleistas albumas Vilnius. Dar po gero dešimtmečio, 34 metais, dienos šviesą išvydo Vinco Uždavinio redaguotas Vilniaus krašto vaizdų albumas ir tapo neįliniu Lietuvos spaudos įvykiu. Albumas buvo išleistas tuo metu rekordiniu tiražu 12 tūkstančių egzempliorių ir nemokamai išdalintas visiems Vilniui vaduoti sąjungos periodinio leidinio Mūsų Vilniaus prenumeratoriams. Daugiausia iliustracijų pateiktas Vilniaus miesto vaizdais istoriniais pastatais. Vilniaus miesto istorija vaizdais pasakoja ir Jono Kazimiero Vilčinskio, Juozapo Čechavičiaus, Vlado Drėmos, Rimanto Dichavičiaus darbai, taip pat minėtini albumai Vilniaus meno paminklai, Gdanske išleistas albumas apie senąjį Vilnių atvirukose. Istorija kuriama kasdien, ją belieka fiksuoti, kad ateities kartoms išliktų lengviausiai kuriamo paminklo fotografijų albumo formą. Meno lobynas. Vilniaus menas – tema ypatingai traukianti ne tik menininkų, bet ir plačiosios visuomenės dėmesį. Vilnius formavosi didžių architektūros meno stilių epochose jų sankirtose. Albumai, kuriuose pristatomas Vilnius, sinchronizuojasi su istorijos ir urbanistikos leidiniais. Ir albumistiko išsiskiria simboliniais, tapę Gedimino pilies kalnas, arkikatedros bazilika su varpine, Šventos Onos, Švento Petro bažnyčios, Vilniaus universiteto ansamblis. Fotografo Jano Bulhako darbai tapo neatsiejami nuo senojo Vilniaus įvaizdžio, juos pamatyti būtina visiems mylintiems Vilnių. Bibliotekoje saugomas paties Jano Bulhako sudarytas nuotraukų albumas 1924 metais su autografu. Parodoje pamatysite Vilnių arba Kaune išleistus albumus, taip pat tai Münchene išleista Visgirdo studija apie Vilniaus architektūrą anglų kalbą, Varšuvoje Jakubovskio Vilniaus grafice. Albumai skirti Vilniui bus skyriuje ir universiteto miestas. Mokslo ištakos Vilniuje siekia viduramžius, kai Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino pakviesti į Vilnių ėmė vykti amatininkai iš vakarų Europos. Senamiesčio gatvelės iki šiol primena senuosius cechus – odminių, stiklių, liejyklos. Mokslo lopšys Vilniuje senasis Vilniaus universitetas. Įsikūrė senamiesčio širdį, iki šiol spinduliuoja ypatingą aurą, kuriai neatsispiria dailininkai, fotografai, miesto svečiai ir patys senbuviai. Universiteto vaizdų randame praktiškai kiekviename Vilniaus vaizdų albume. Minėtini Vilniaus universitetas šiandien fotografijų albumas, kuris reprezentuoja Vilnių kaip universiteto miestą. Vilnių kaip mokslo centrą, kuriame veikia nemažai aukštųjų mokyklų, telkiama mokslo visuomenė, pristato ir kiti šiame skyriuje pateikti albumai. Lietuvoje mokslą vienijanti įstaiga Lietuvos mokslo akademija pristatyta jubiliejiniame albume išleistame šios įstaigos 75-mečio sukakčiai. Rašoma apie akademijos kasdienybę ir iškilmingas akimirkas, iškilęs mokslo asmenybės, išaugintas krikščionybės. Sakralumo simboliai bažnyčios, vienuolynai, pašvestųjų paminklai yra Vilniaus įvaizdžio dalis, neatsiejama nuo paties miesto identiteto. Tikėjimo šventovės per okupacijos, niekintos ir naikintos, atrado savo garbingą vietą šių dienų miesto žemėlapiuose ir vaizdų albumuose. Mano jau minėtas seniausias Vilniaus albumistikos leidinys religinė tema bibliotekoje, galimai Jono Kazimiero Vilčinskio išleista Turvangerio daugiaspalvė liktografija, Jėzaus paveikslas, Antakalnį Vilniuje bei Aušros vartų švenčiausia mergelė Marija gailestingumo motina. Šiuos abus dokumentus jūs matysit pačiam pirmajam parodos stende. Religinis motyvas Vilniaus albumistikoje dažniausiai sutinkamas pažintiniuose leidiniuose, siekiant atskleisti senamiesčio panoramą. Ji neįsivaizduojama be bažnyčių varpinių kuorų. Akademinė ir smalsesniam skaitytojui išleisti specializuoti konkrečių maldos namų istorijos albumai. Pavyzdžiui,
Vilniaus Švento Jono bažnyčia, Vilniaus arkikatedra, Vilniaus katedros lobynas, Vilniaus kalvarijos bei kiti. Urbanistinis miesto žemėlapis. Gausiausias parodos skyrius. Albumų kiekis ir įvairovė patvirtina mintį, kad Vilniaus urbanistika stipriausiai traukia ir tebetraukia kūrėjų žvilgsnį. Albumai labai įvairūs. Kiekvienas autorius ir sudarytojas savo matymą pateikė ne tik vaizdais, tačiau dažnai net ir didelių apimčių įžanginiuose straipsniuose. Deja, jūs negalėsite pamatyti šitų tekstų, teks užsisakyti knygas. Ypatingo skaitytojo dėmesio turėtų sulaukti projektiniai albumai, kuriuose gretinami seno ir šiandienos Vilniaus vaizdai, pasakojantį gražiausias Vilniaus istorijas, tai Vilniaus vaizdų kaita, unikalusis Vilnius, fotorefleksijos. Gerai turistinį Vilnių pažįstančius lankytojus turėtų sudominti nuošalesni maršrutai, pavyzdžiui, Lazdynai, Užupis ir gretimos erdvės, Vokiečių gatvė ir gretimos erdvės, Vilniaus užkampiai, Verkių kaimo senbuviai, aplinkos menas Vilniaus universiteto botanikos sode. Koksgi Vilnius be asmenybių. Skyrių pavadinom vietos meilė. Asmenybės liudijančios savo ir miesto istorijas. Ne tik vietiniai menininkai, bet ir įvairių tautybių dailininkai, svečiai, pamilę Vilnių jam skyrė savo kūrinius. Nemažai darbų mus pasiekė pakartotinai išleisti, surinkti skirtinguose rinkiniuose. Šiame skyriuje pamatysite mano minėto Piotro Zelingerio albumą, taip pat Stanislovo Filibero Fliori, darbus Ferdinando Rušico knygas. Tiesa, noriu paminėti, kad albume 26 metai su Rušicu publikuojami atsiminimai apie Rušicą ir klajonių po Vilnių jo ir jo apylinkės aprašymai. Dar vienas šio kūrėjo albumas – Ferdinand Rušis Civis Vilnensis Sum. Akcentuojamas ypatingas menininko santykis su Vilniumi, meninė ir kultūrinė jo veikla šiame mieste. Mstislavas Dobužinskis pristatytas Vilniaus tapybinių ir grafinių peizažų cikle Vilniaus vaizdai. Stanislovo Žvirgždo albume Čiurlionis ir Vilnius įprasminamos Mikalojaus Konstantino Čiurlionio gyvenimo Vilniuje akimirkos, jo lankytos vietos. Skyriuje matysite albumus, kuriuose vaizduojami Jano Bulhako, Kornelijos Gurlit, Stanislovo Lorenzo, Česlovo Milošo, Rafaelio Chvoleso darbai. Miestietis Vilniaus erdvėje. Romualdo Rakausko ir Antano Sutkaus albumas Vilniaus šiokiadieniai tarsi apibrėžia vilniečio ar svečio patiriamą jauseną mieste, išgyvenant jo kasdienybę ir buvimą miesto veiksme. Albumo puslapiais vedami regėme rytinį ir vakarinį Vilnių. Albume Vilnius vakare švenčiame šventes, albume Vilnius, Kaziuko mugė ir kiti kermošiai. Sukinėjamės miesto senamiesčio gatvelėmis bei skersgatviais albume Vilniaus senamiesis ir jo gyventojai. Miesto patirties motyvai ženklina kiekvieną mūsų pažinimą. Gerbdamas gatvės folklorą, miesto būti, papročius bei jo kasdienybę, pasijunti šio nuostabaus miesto dalimi. Tai tokiuose skyriuose sudėjom atrinktus albumus ir deja, turiu jūs nuliūdinti, kad į parodą galėjom sudėti gal tik tai trečdalį visų albumų. Bet gera žinia ta, kad pasibaigus parodai, visą pilną sąrašą matysite virtualioje parodoje. Iš jos tiesiai galėsite ir užsisakyti albumus. Lankykitės. Ačiū.